Labas vakaras, kviečiu žiūrėti ketvirtadienio Marijampolės televizijos žinių laidą. Marijampolėje surinkta ukrainiečių palaikymo akcija. Ekonomiškai ir ekologiškai vairuoti gali kiekvienas. Savivaldybės administracijos direktorius Metas Ražinskas mini gražų jubiliejų. Vakar kelios dešimtys marijampoliečių susirinkusių prie istorinio pašto pastato surengė ukrainiečių palaikymo akciją. Žmonės degė žvakes, skambino laisvės varpu, dainavo dainas. Mūsų kalbinti marijampoliečiai sakė, negalintys ramiai stebėti įvykių Kijeve. Susirūpinę padėtimi Ukrainoje ir vis didėjančio aukų skaičiumi, marijampoliečiai vakar susirinko į ukrainiečių palaikymo akciją. Prie istorinio pašto pastato plevėsavo trispalvės, žmonės degė žvakes, pagerdami kovojančių ir žūstančių už laisvę atminimą. Daugeliui kraupūs įvykiai Kijeve atgaivino skaudžius sausio 13-osios prisiminimus ir mūsų kova už laisvę. Tiesiog pagerbti tuos žmonės, kurie žūsta šiandien 2014 metais Europoje, didžiausioje Europos valstybėje, ir tai girdint, tai matant, darosi labai neramu ir labai nejauku. Mes prisimename nesenus įvykius čia, Lietuvoje, Vilniuje, prieš tais 91 metais, kas čia darysi, ir mes, manau, kad daugelis, bent mūsų gal bendramžiai, ten buvome, matėme, kas ten darėsi, ir dėl to galime puikiai suprasti. Ko gero, kiekvienos tautos kova už laisvę reikalauja aukų. Matome, kad Ukrainos tauta tų aukų skaičiumi lenkia Lietuvą, kuri 1991 metais sausio 13. Mes turime būti solidarūs, mes turime būti vieningi, mes norime, kad Ukrainos žmonės taip pat būtų laisvi, kad jie turėtų galimybę patys kurti savo tautos ateitį. Todėl čia būdami mes vienijamės su jais, mes juos visapusiškai palaikome ir džiaugiuosi, kad jūs nesate abejingi. Palaikymo akcijoje nuaidėjo varpo dūžiai už ukrainiečių laisvę, taiką, solidarumą, žuvusius ir kovojančius už laisvę. Mūsų kalbinti marijampoliečiai sakė, negalintys ramiai stebėti įvykių Kijeve, todėl ir susirinko į ukrainiečių palaikymo akciją. Man rūpė ukrainiečių laisvė ir aš tiesiog kai mačiau vakar, kai žūsta ukrainiečiai, man kažkaip norisi jiems kaip nors padėti. Manot, padės? Taip, reikia visiems palaikymo ir manau, kad mūsų tas palaikymas gali prasiskverbti iki jų. Mes čia susirinkom palaikyti ukrainiečius, ten iš tiesų matome vyksta tragiški įvykiai ir tiesiog nesame abejingi, norim parodyti, kad mes esame kartu su jais ir juos palaikome ir iš tiesų, na, patys ne per seniausiai turėjom panašią patirtį Lietuvoje ir tiesiog norime būti kartu. Tu buvo kažkada laikas, kai mes kovom dėl savo laisvės, laikas padėti ir kitiems kovom dėl savosios. Aš valai žalios, žemė Lietuvos. Marijampolės keliuose dauguma vairuotojų vis dar nesilaiko ekonomiško vairavimo reikalavimų. Tausoti aplinką, kurioje gyvename, ir kultūringai važinėti, ypač nelinkę vairuotojai iki 30 metų amžiaus. Ekonomiško ir ekologiško vairavimo mokymas instruktoriams jau tapo kasdienybė. Mokiniams dėl taupaus vairavimo reikalavimų tapo sunkiau paskirstyti dėmesį kelyje. Ne tik teorinis, bet ir praktinis mokymasis tapo sudėtingesnis. Dabar, reiškia, mes pabandysime apžvelgti tuos ekonominio ekologinio vairavimo principus. Tiesiog panaudosim greitesnį pavarų jungimą, reakcijos ir dėmesio paskirstymą į priekyje esančias situacijas. Kas tai yra atsižvelgiama tiesiog egzamino metu.
Iš tokių pakeitimų, laikant dabar valstybinį egzaminą regitroje, jau galima ir naudoti neutralią pavarą, degant raudonam šviesoforui arba numatant kažkur tai sustoti. Teiks stengtis nenaudoti staigų pajudėjimą iš vietos, štai matot, mes įsivertinam situaciją, kad būtų kuo mažiau stabdį. Taip, mūsų matote greitis netoli 50, bet prašau, koks yra vairavimas, kurie skubėjo ir sutiko šviesoforą, mes vėl liekam toj pačioj vietoj. Vairavimo instruktoriai teigia, kad nuoseklus ir ramus vairavimas tinkamu metu perjunginėjant pavaras ne tik padeda išvengti nelaimių kelyje, bet ir taupo degalus, kurių patekimas į aplinką yra ypač kenksmingas. Jeigu, pavyzdžiui, mes, kaip aš sakiau, staigiai akceleruojam iš vietos, mes duodam varikliui didelius sūkius, todėl, reiškia, automatiškai yra išmetama daug daugiau CO2 į aplinką. Marijampolės gatvėse pastebima vairuotojų, kurie nesilaiko ekonomiško, ekologiško vairavimo reikalavimų. Kai kurie ir važiuoja kultūringai, kaip pasakau, taupiai bando važiuoti, bet dauguma vairuotojų būtent dar įpratę naudoti tą akceleravimą, staigų juostų keitimą, tiesiog ir taip sukeldami pavojų kitiems eismų dalyviams. Nes paskui važiuojantis vairuotojas irgi turi priimti staigius sprendimus, stabdymą ir būtent jeigu mes pasiskaičiuotum atstumus, viską tada būtų ir ekonomiškiau važiuoti, ir pats stabdymas, ir degalų sąnaudos. Nuo pat ryto savivaldybės administracijos direktoriaus kabinetas skendo gėlėse. Šiandien Metas Ražinskas mini gražų 60 metų jubiliejų. Prieš keletą metų verslą į politiką išmainęs jubiliatas sako, jog visuose darbuose didžiausias jo ramstis – šeima. Nuostabu tai, kad su pamane tikrai labai daug žmonių, kurie yra tikrai malonų žmonės ir taip jau gyvenimas susiklausė, kad neturiu priešų šiai dienai, su visais bendrai dirbame, ypatingai savivaldoje dabar jau 3 metai, nors taip nelabai norėjau aš ateiti į tą savivaldą, bet atėjau tikrai nenusivyliau, nuostabus kolektyvas, tikrai nuostabu darbai dideli padaryti, jų dar ateity daug laukia. Ir nesigailit iškeitęs verslą į politiką? Nu taip, tą verslą visiškai nesu palikęs, dar konsultantų ten nainu konsultuoju ir panašiai ir svajau tikrai ten sugrįžti. Didžiausias ramstis yra šeima. Jie gali, kaip sakyti, pasitikėti, jeigu jie gali pasiremti ir jos neapvilti ir dirbdamas jauti, jeigu, reiškiasi, namuose tavęs laukia ir tave supranta, tai ir tas darbas kitoks ir kaip sakyti, ir ilgiau gali užtrukti ir išeiginę dieną išeiti, kas pas mūsų politikoje labai ir šeštadienį, sekmadienį būna užimti, tai šeima, tai aš jau pasisakęs esu ne kartą, šeima, tai viskas yra. Nuo šeimos ir prasideda viskas. Tikrai metų praėjo jau nemažai, darbai padaryti dideli, aišku, buvo padaryta ir klaidų, iš jų mokytas ir vėl klupta ir vėl dirbta ir ateita į šią dieną ne taip paprastai, tai tikrai daug kas padaryta ir dar noriu, jei aukščiausias laikys ir ateity dar nuveikti darbus tiek čia, tiek privačiam verslė, tiek statybai, bet visas dėmesys vis dėlto pasilieka šeimai ir čia darbė tai Marijampolė, miestas, jos žmonės, didžiausias yra turtas. Parodoje kultūros centre savo netikėtus vestuvių kadrus pristato 3 Marijampolės fotografai – Arvydas Kluonius, Antanas Gudelevičius ir Ričardas Pasiliauskas. Jų įsitikinimo vestuvių fotografavimas itin atsakingas ir alinantis darbas, todėl atgaivą suranda ieškodami netikėtų kadrų. 3 žinomi Marijampolės fotografai – Ričardas Pasiliauskas, Arvydas Kluonius ir Antanas Gudelevičius kultūros centre pristato vestuvinių nuotraukų parodą. Vyrų įsitikinimu vestuvių fotografavimas itin atsakingas ir alinantis darbas. Atgaivą, sako, surandantys ieškodami savo akiai malonių, tačiau kitiems galbūt netikėtų kadrų. Tiesa, pripažįsta, surasti perliukų pavyksta ne visuomet. Dirbant tą, mano manimo, nelabai smagų darbą ir kažkaip savo malonumui, savo akies smagumui ir suranitų, kad realių tokių visai neblogų. Na, aišku, žmonės portretą darant pirmiausiai nuotaiką reikia sukurti, ne man, kad jie sukurtų, aš ją jam žinčiau. Ir vėlgi, tuo detalių pasieškoti reikia. Tai, kaip čia, tuos jaunosios batelis, balnų
kilpų ir panašiai, kad tuos senusius patirties vėlgi reikia, bet reikia neužmigt ant tų savo įgūdžių, ieškoti naujų kažkokių tai potyrių ir sekti naujienas visas fotografijos pasaulio. Tai yra malonu dirbti, ieškoti ir kurti, kada patys žmonės tarpusavyje yra draugiški, mieli, jaukūs santykiai. Tai yra nuostabiausia tada, kai mes sakome, mums belieka tik tai būti stebėtojais ir įamžinti, priimti va tą informaciją. Ir labai būna skaudu ir nesmagu iš patirties daugiametės, kada va, jaučiasi šaltumas. Man atrodo, kad svarbiausia tai pagauti vestuvių dvasę yra ir rasti tarpusavio ryšį su jaunaisiais. Man atrodo, čia pagrindiniai dalykai yra. Ar visada pavyksta? Deja, ne visada. Tai stengiamės visi galbūt parodyti, kad ta nuotrauka kuo meniškesnė būtų viską, bet deja, labai retai pavyksta užfiksuoti tikrai gerą tą meninę nuotrauką. Reportažų pabaigoje fotografų patarimai jaunavedžiams, kad svarbiausia gyvenimo šventė būtų užfiksuota gražiai ir įsimintinai. Pirmiausia, tai nuoširdumo, tarpusavio nuoširdumo, to jaukumo, tikrumo, kad nereiktų prašyti apsikabinti, prisiglausti, pasibučiuoti. Jaunavedžiams reikėtų būti savimi ir džiaugtis vienas kitu ir visiškai į fotografą nekreipdėmėsiu. Pasismailint akį tiesiog. O jau čia kaip kas supras, taip. Netikėtus kadrus vestuvių tema kultūros centre galite pamatyti iki kovo 12 dienos. Tai tiek naujienų paruošėme šiandieną. Su jumis atsisveikinu linkėdamas gražaus vakaro. Sudie. Pirmoji akistata su cholesterolio pertekliumi gali būti infarktas arba insultas, o per didelis gliukozės kiekis kraujyje mirties riziką didina labiau nei piknaudžiavimas alkoholiu. Todėl pasitikrinkite cholesterolio ir gliukozės kiekį organizme. Viso tyrimų komplekto kaina kartu su kraujo paėmimu tik 26 litai. Antradieniais laukiami seniorai, kam per 60, jiems taikoma 20% nuolaida visiems kraujo tyrimams, išskyrus alergijos ir onkologinius. Vasario 23 dieną 16:30 Marijampolės kultūros centre metų renginys. O lele vaikus 20-ojo jubilėjaus progą sveikins ryškiausios scenos žvaigždės. Didingame koncerte dalyvau Švento Kristoforo orkestras, Donatas Katkus, Narūnas Vitulskis, Edmundas Seilius ir Kristina Zmailaitė, El Fuego, Chilinam, Rebel Hat ir kiti. Viečiame užsukti į tavo išparduotuvę, esančią Marijampolės centre priešais Sodra. Čia dabar vyksta vokiškos kosmetikos ir kūno priežiūros priemonių išpardavimas. Perkant du skirtingus lietuviškos natūralios Vivi kosmetikos gaminius, taikoma iki 20% nuolaida. Paskubėkite, prekių kiekis ribotas. Orų rubrika remia su Mani TV, naujos kartos Seagate televizija.